Tai kokio dydžio turi būti kaltė, kad mane sumuštų? Taip, už kaltę mane muš ateityje gyvenime irgi? Kaip suprasti? Tai kodėl mes bijom klysti, mes bijom būti kalti dėl klaidų. Mes suprantam, kad darbe mūsų niekas nebesumuš, bet mūsų psichika, tai jinai bijo klysti vis tiek, nes mes vaikystėje klydom ir gavom daug skausmingų labai bausmų. O tėveliai irgi visokių klaidų daro. Kodėl paaugliam pačios įdomiausios istorijos, tai yra tėvų nesėkmės. Jiems įdomu, kaip tėveliai irgi darė, klydo, juos irgi tenais pagavo ir šakės kaip įdomu. Reiškia, va, mano tėveliai buvo irgi vaikai. Mes pamirštam, kad buvom vaikai. Sveiki, brangieji, su jumis sveikinuosi aš, Karolina, ir man labai malonu, kad žiūrit kanalą Kasdienės laimės filosofija. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandien pas mus atvyko kognityvinės ir elgesio terapijos konsultantas Vaidas Arvasevičius. Sveiki. Labas, Karolina. Šiandien kalbėsime apie bausmes, drausmę. Kartu su Vaidu aptarsime, kokie disciplinavimo būdai yra žalingi, o kokie naudingi. Tai iškart ir eisim prie pirmo klausimo, gerai? Kaip jūs apibrėžtumėt, kas yra bausmė? Bausmė yra atlygis. Atlygis. Atlygis už poelgį kažkokį tai, už veiksmą. Mhm. Ir bausmė turi tikslą. Na, pati bausmė neturi, mes turim, žmonės turim tikslą. Bausmė sustabdyti vaiką ateityje nuo tokio paties poelgio. Mhm. Mes suteikėm jam prisiminimą. Mhm. Skausmingą, vienokią ar kitokią formą, skausmingą prisiminimą apie seką įvykių. Tavo mielasis šitas elgesys susijęs su šitu nemaloniu po to rezultatu. Tai ateity, kai norėsi tą patį padaryti, prisimink šitą skausmingą rezultatą. Nu, taip nieks nesako. Mm-hmm. Bet esmė tokia. Aha. Ir vaikas sekantį kartą sėkmingai neprisimena šitos sąsajos. O čia kažkaip gal netgi kaip tik koreliuoja, kad kuo bausmė stipresnė, tuo labiau neprisimena, nes tarkim nori ištrinti nemalonų įvykį ir tiesiog vaikai ten nepermasto dalykų? Ne, greičiausiai nepermasto, nesistengia įsiminti. Jie yra vedini, aišku, žiūrint apie kokio amžiaus vaikus dar kalbėtume, bet vaikai, jie yra vedini savo, nuo savo impulsų. Ir jie nesusimasto, kaip dabar teisingai pasak kažkokių žmonių, auklėtojų, mokytojų arba tėvelių, reikia teisingai pasielgti. Ne, jie vedini savo impulsų, jie nesusimasto. Dar reikės paaugti stipriai, kad jie užbėgtų už akių savo būsimiem poelgiam. O kokias, žinot, bausmes, fizinės, nefizinės, vat aptarkit, kokias jūs girdit savo kabinetą? Fizinės ir nefizinės. Aha, bet populiariausios. Dabar šiais laikais populiariausios. Neduosiu, neleisiu kažko tai. Mhm. Filmukų žiūrėti neleisiu, telefoną neduosiu, kompiuterį neduosiu, planšetės neduosiu. Nu, pačios populiariausios. O dar kalbant apie fizinės, tai vat man patiko vienam interviu, girdėjau, jūs sakot, tai fizinė nėra, kad ten tik tai diržas. Tai pavyzdžiui, sakyt, pabūk vienas kambarį, tai irgi yra fizinė bausmė, ar ne? Mhm. Jis daugiau yra psichologinė, bet jis turi fizinių požymių tam tikrų. Mhm. Aiškia, mes atskiriam fiziškai vaiką nuo savęs, uždarom kambarį, pavyzdžiui. Tai. Be galimybės išeiti. Tai skausmo fizinio nesuteikia, bet suteikia psichologinį skausmą. Dėl to tai yra toks, nu, hibridas. O ką jūs galvojate apie tokią bausmę? Tai neveiksminga. Mhm. Tai neveiksminga. O tai gal išsirėks, pagalvos, ką padarė? Gal ir išsirėks, bet nepagalvos, ką padarė. Ai, ne. Ne. Mes tikimės, kad vaikas išeis iš kambarį, nu, kaip sakyti, jisai pabus vienas kambarį ir pagalvos. Vienas vaikas paliktas kambarį, vėlgi, kiek metų vaikui, jeigu vaikui 19, tai vienai bus. Bet jeigu vaikui 3-4 metai, bus kitaip. Ir jeigu mes vaikui pasakysim, pasidėk dabar ir pagalvo, ką padarėjai, ko mes tikimės iš 4 metų vaiko, kad jisai sėdės, susimastės ir ignoruos savo emocinę būseną dabar, kai jis yra atskirtas nuo tėvų, uždarytas, neturi galimybės išėti iš kambario, pavyzdžiui, jam neleidžiama yra. Ir tokio emociniai būsino jisai dabar reflektuos savo polgį. Naivu, ne? Nežinau, ar tai naivu, tai tiesiog nežinau, iš kur tai paimta. Mes žiūrim tada į vaiką kaip į suaugusį žmogų, kuris tai geba padaryti, bet koks įdomus dalykas. Suaugusio žmogaus mes šitaip niekados nebausim ir nu, mes nebaudžim suaugusių žmonių taip, bet mes niekada taip nepadarysim su tokiu suaugusiu žmogumi. O tai kas vyksta su tuo, sakykim, 4-mečiu, kuris vienas sėdi, jis blogai jaučiasi visų pirma, ar ne? Sunku pasakyti, kaip į jo galvą mes neįlysim. Bet jo savijauta greičiausiai bus susijusi su pačiu atstumimu, o ne su jo poelgiu. Taip.
Tai bausmės, jos sukelia vaikam tokius emocinius išgyvenimus, į kuriuos vaikas ir koncentruoja savo dėmesį. Dėl to pats turinys, jis lieka visiškai be dėmesio vaiko, nes forma vaiko yra aktualiausia. Jeigu mes, pavyzdžiui, ant vaiko pakeliam balsą ir kažką tai sakom, vaiko psichika reaguoja ne į tai, ką mes sakom, o reaguoja iš karto į balsą pakeltą. Nes visi savigynos gynybiniai mechanizmai, jie pasijungia apsisaugoti nuo pavojaus. Pakeltas balsas yra pavojus. Vaikas saugosi pavojaus, jisai įsitempęs klausosi balso, intonacijos, nu toks sustingimas įvyksta, bet tuo metu, na, jo psichika neanalizuoja, ką čia dabar mama norėjo pasakyti, reikės turėti omeny kitą kartą. Tai greičiausiai niekada nebus. Net jeigu mes ramiai pasakysim vaikui, ir tai vaikui, kad suprasi tai, ką mes sakom, yra labai sudėtinga. Nes suaugusių kalba su vaikais būna ganėtinai sudėtinga. Reiškia, mes turim labai nedaug laiko vaikui kažką pasakyti ir turim tai padaryti labai paprastai žodžiais. O pakeltas tonas tik blogint situaciją, taip? Jis gali akcentuoti tai, ką mes sakom, ir šiek tiek, vėlgi, kas tas šiek tiek, kas per daug pakeltas, aš nežinau, kaip pamatuoti. Bet jeigu tėveliai, jeigu mes pykstam ir mes nevaldom pykčio, tai dažniausiai tai būna balsas pakeltas ne todėl, kad mes jį moduliuojam specialiai akcentuodami, o dėl to, kad mes prarandam kantrybę. Tai aš norėčiau atkreipdėmėsi ne į tą garsumo lygį, decibelus, o atkreipdėmėsi, kaip mes patys jaučiamės, ar mes dabar specialiai moduliuojam ir akcentą darom, ar mes praradom savitvardą. Tai jeigu praradus savitvardą, mes jau kažką tai šnekam vaikui, greičiausiai mes beriam tiesiog žirnius, gal sieną netgi. Jo, bet jeigu mes moduliuojam balsą, mes žinom, kad dabar kilstelėjom balsą, kad akcentas nuskambėtų. Tai yra valdomas adaptyvus ir valdomas balso pakelimas ir jisai gali būti labai efektyvus, nes mes atkreipiam vaiko dėmesį šiek tiek. Kilstelėja balsą, o po to ramiu švelniu balsu pasakom, ką norim pasakyti. Įtaigiai, žiūrėdami į akis, ramiai, ir šitai mes galime efektą pasiekti žymiai geresnį. Nors pakartoti tai gali tekti 200 kartų. O jeigu tas pirmas variantas, kad mama arba tėtis nesikontroliuoja, tai ką eit palisėti, nežinau. Aišku, būna situacijų labai tokių greitų, kur reikia čia ir dabar. Kaip čia mokytis to reikia, ar ne, save sukontroliuoti? Mokytis save kontroliuoti nėra taip paprasta, kaip tai galime skambėti, nes mes nekontroliuoti save turim mokytis turbūt. Mes pirmiausia, tai galėtume tyrinėti apskritai savo reakcijas į įvykius. Juk mūsų ta kantrybė, nežinau, kaip tos emocinės mūsų reakcijos, emocinis atsakas, įvykis yra tam tikrų būdų interpretuojant situaciją. Tai nu, tas pats vaiko nepaklusnumas, pavyzdžiui, neklusnumas. Vaikas neklauso. Ir mes jausimės, kaip tėveliai, taip, kaip mes tą neklusnumą, nu, iš principo interpretuojam, kaip mes suprantam, ar tai yra iššūkis mums, suaugusim žmonėm, tai baisinga nepagarba, kaip taip gali būti, tai yra auklėjimas pragos, taip, vienokia bus mūsų reakcija, o kitas žmogus galbūt reaguos mažas vaikas, nu, jisai dar, nu, net nesupranta, kas yra pagarba, pavyzdžiui, dėl to aš visiškai nesuku savo galvos, kad trimetis kažkaip tai kažkokiu tai būdu man pasakė, nu, kažką negražaus, man nemalonaus. Interpretacija, mes kantrybę prarandam tada, kai mes labai stipriai rezonuojam su visokiais vaikų poelgiais, elgesiais, žodžiais, nepaklusnumu, kažkokiais jų norais, mes vadinam juos kaprizais. Ten vaiko būdų reikšti savo norus, emocijas ir taip toliau. Ir mes prarandam kantrybę. Iš tiesų, mes emociškai, neišvengiame, mūsų reakcijos yra emocinės, mes reaguodami į vaiko sukeliamus reiškinį, pavadinkim tai, sukeliamus reiškinis, mes reaguodami duodam vaikui suprasti, ką sukelia jo elgesys. Ir šitai papuolam į tokį uždarą žaidimą. Vaikas žino, kokias reakcijas gali iššaukti vienu ar savo kitu elgesiu ir jisai taip veikdamas jau gali nuspėti, kaip reaguos tėvai. Ir tai kažkokiu tai būdu įsisuka į tam tikrą žaidimą, tokį sisteminį viso šeimo žaidimą. Ir kai manęs klausia konsultacijoje, kaip padėti vaikui susitvarkyti su elgesiu, aš tyrinėjau viso šeimos elgesį tarpusavio sąsajas, nes vaikas yra sistemos dalis. Kiek kas atreaguoja ir kaip atreaguoja ir tai, į to vaiko? Tai. Aš girdžiu kartais tėveliai verkiančių vaikui vienas, abu tėveliai kartu arba kažkuris vienas daug labai kalba, sako, šneka, sudėtingai kalba ir aš galiu suprasti, kodėl vaikas jisai vėl krenta ant žemės, rėkia, jisai gali muštis, gali spjaudytis, nu, vaikai maži, jie elgiasi visaip, nes mes vaiko nenuraminam.
Mes įjaudrinam savo reakcijomis, į jo audringą kažkokį elgesį, savo audringą reakciją mes jį dar labiau jaudrinam. Ir visi pasimetė, pavargė, nežino, ką daryti. Tai aš grįžtu prie to, kad kalbėkim trumpai ir paprastai. Mums reikia tik tai vaikui pasakyti, nu, tad duoti tą grįžtamą ryšį, ką mes dabar matom, manom, arba ką reikia dabar daryti be ilgų išvedžiojimų. O aš dar norėčiau grįžti prie fizinių bausmių. Aš galvoju, čia tokia jau visai atgyvena. Ar matot, kad yra... Ne, neatgyvena. Aš turiu omeny jau tas pačias tokias baisiausias. Nu, kas suduoti ne, diržas. Vaikui. Mhm. Taip, tai dar egzistuoja. Taip. Tai nepadeda žmogui tapti geresniu. Tai nepadeda žmogui geriau išmokti pamokų. Tai išgazdina žmogų. Kai kurie dalykai įsimena ryškiai. Tos sąsajos kartais lieka, kad diržo gavau už tai ir už tai. Bet kokia atveju tai niekaip nepateisinama. Na, iš tiesų, vėlgi, vien tik tai ten kažkokią knygą perskaitęs ar kažkokį seminarą perklausęs tėvelis ar mama negali pakeisti savo elgesio va taip kardinaliai staigiai, nes tai yra, nu, įsirašė mūsų smegenyse, kaip mes žiūrim į vaiko auklimą, kaip mes patys buvom auklėti galų galę ir taip toliau. Bet aš tai labai norėčiau atkreipti dėmesį, kad yra tikrai būdų, kaip vaikams parodyti, koks elgesys yra tinkamesnis ir priimtinesnis. O kokia didžiausia žala yra fizinių bausmių? Turbūt savigarbai. Man sunku pasakyti didžiausia, aš taip nesu niekad taip gerai pamatavęs. Fizinė bausmė tai yra demonstruojama jėgos pozicija ir priverčia žmogų jaustis bejėgiu apsiginti. Jis neturi jokios galimybės apsiginti. Jis be to yra. Jis patiria tą galios aktą iš žmonių, kurie turėtų jį saugoti nuo visų išorinių panašių galios aktų. Tai įsivaizduokit, koks samišis gali atsirasti galvoje. Tai yra žmonės, kuriais aš turiu pasitikėti, juos myliu, jie mane sako, kad mylis, taiga, kars nuo karto jie mane muša. Kaip man suprasti, kas yra meilė? Meilė tai, kai muša. Mylinti žmonės gali mušti. Mes daug labai to samišio tokio galim sukelti vaikui. Ir turbūt vienas iš pavojų yra toksai, kad mes vaikui būtent tą žinutę ir perduodam. Tu gali ir mylėti, ir mušti mylimą žmogų. Tai mes pateisinam tokį komplikuotą darinį. Taip išeina. Ir kaip sakėt, gali būti, kad vaiko galvoji turbūt verda, ar čia mane mylinti žmonės, ar čia priešai. Kas čia dabar tokie? Ne, turbūt neverda. Aš taip įsivaizduočiau. Žiūrint, apie kokį amžiaus vaikus mes šnekam. Ai, taip. Mažesni vaikai, jie kaip sakyt, greitai labai tas ašaras išsišluosto. Taip, ir jie vėl grįžta į tą normalų santykį. Ir mes negalim sakyti, kad tai nepažįstas tas santykis, bet ar jie sėdi ir samprotauja, kaip čia taip galėjo atsitikti, tai negreičiausiai. Nes tokios abstrakcijos, abstrahavimas nebūdingas yra mažiem vaikam. Aš turiu meni 4, 5, 7 metai, per sudėtinga. Bet jeigu kalbėsim apie trupučiuką vyresnius, jau tuos mokyklinukus, tai aišku, jie turi supratimą, suvokimą, kad tėvai yra tokie, o kartais yra tokie. Bet tas samprotavimas dažniausiai atsiranda terapeuto kabinete suaugus. Bet tai kaltės tėvai taip įdiegia, ar ne? Kad, na, jeigu vaikas galvoja, kad paauglys, pavyzdžiui, tai pats buvau kaltas, tai tos ir kaltės labai daug, nes sužino vaikas turbūt, kad blogai padarė po įvykio. Aš kažkaip įtariu, kad bausmė labai daug kaltės tokių minčių pagimdo galvoje. Kaltės jausmas yra vienaip ar kitaip, jisai būdingas mum, žmonėms ir sukeliamas ir ne tik tai tokiais veiksmais. Kokia čia ta kaltė yra, tai kokio dydžio turi būti kaltė, kad mane sumuštų. Taip, už kaltę mane muš ateityje gyvenime irgi, kaip suprasti. Tai kodėl mes bijom klysti, mes bijom būti kalti dėl klaidų. Mes suprantam, kad darbe mūsų niekas nebesumuš, bet mūsų psichika, tai jinai bijo klysti vis tiek, nes mes vaikystėje klydom ir gavom daug skausmingų labai bausmių. Tai aš manau, kad tos sąsajos tokios lieka suaugusio žmogaus gyvenime. Ir nedarėtų galbūt tokių kurti sąsajų vaikui. Kaltė, taip. Kaltė, čia labai, labai, kaip sakyt, nedideli dalykai vaikams parodomi kaip milžiniški, dramatiški. Už ką vaikai baudžiami būna? Už tai, kad išpylė pieną? Už tai, kad negrįžo namo? Aš kieme žaidžiau, kažkada tai būdamas vaikas. Ir mane kvietė pietauti. Aš nejau, nes aš nenorėjau. Aš buvau įsižaidęs, įsisiautęs. Aš buvau vaikas, mažas vaikas, nežinau, kokio ten amžiaus. Aš grįžęs buvau nubausęs už tai.
Nubaustas. Taip, už tai, kad neperėjau, nes nepaklusau, kad turiu eiti valgyti. Tai už kam, kur aš kaltas? Vienintelė mano kaltė, aš nepaklūstu. Tai va, tas ir prieinam prie to, kas kaip interpretuoja nepaklusimą, ar kaip gal galėtų būti ir emocinė branda, nepaklusti, aš noriu, kaip noriu, taip darau, o kitas dalykas, tai tevam prieštarauja ir tai yra jau blogis didelis. Aš nebijau, kai mano vaikai manęs neklauso, neklausė, mano suaugę du vaikai jau yra, ir mažylis dabar, kai jisai, ne... tiesą sakant, aš neturiu su juo tokių kalbų, kur aš verčiu jį klausyti ir paklusti. Tai yra prašymas, tai yra nereikalavimas, prašymas, siūlymas, patarimas, kvietimas, bet niekada nepaliepimas kažkoksai, tai kur priklauso ir paklusti. Aš galiu pakartoti prašymą, bet jisai gali nepaklusti, neklausyti. Aš sakau, užsidėjęs turi kažką šaltoką ir jis sako, nesidėsiu. Ar tai yra nepaklusimas? Taip. Ne, man tai nėra nepaklusimas. Aš džiugiuosi, kad vaikas jis kažkokį tai padaro sprendimą skirtingą negu mano. Tai reiškia, kad jisai jaučia, jog jis vis tik tai yra atskira asmenybė. Galbūt anksto, kad dar kalbėti, bet formuojasi identitetas, tam tikras jau aiškus, kad aš pats sprendžiu. Aš labai anksti vaikam leidžiu, savo vaikam leidžiu formuotis tam identitetui, kad tu esi atskiras žmogus ir tu gali nuspręsti dalykus. Yra dalykų, kur mes negalim leisti vaikam nuspręsti, dėl kompetencijos tokos tiesiog. Bet užsidėk striukę. Ne, aš manau, kad man nebus šalta. Okay? Aha, tai čia ne žiema turbūt. Čia gali būti ir žiema, ta striukė, ir šita striukė, šita plonoka, laukia šaltoka, žinok, patikėk. Aš manau, kad man užteks šitos. Gerai, eik. Blogiausio atveju aš pasigrebiu kitą striukę po pažastim ir viskas. Dėl visako. Bet nebruku, nesiginčiu su juo, nes nenoriu. Bet tai čia toks pavyzdys, nežinau, toks lengvas, paprastas. O pavyzdžiui, miego režimas nebūna, kad vaikas, kiek metų jūsų vaikui? Dabar jau 12, jau 13, tai didelis. Nebūna taip, kad jau reikia miegoti, ne, aš ten geriau būsiu, nežinau, prie kompiuterio. Taip, kad prie kompiuterio būsiu geriau, tai ne, bet būna, tai ten kokią dar knygą skaityti nori, tai dar užbaigti ten kažkokį konstruktorių, tai ten piešinį pabaigti. Aš nesu labai labai griežtas šitoj vietoj, bet tai subjektyvu ir tai tinka tik tai man. Todėl, kad aš matau, kaip vaikas jaučiasi, aš matau, kaip jisai ryte keliasi, aš matau, kiek jam reikia miego. Aš netaikau visuotinų lentelių, kiek kam ko reikia. Žiūriu labai atidžiai, kiek konkrečiam vaikui reikia. Pietų miego, pavyzdžiui, reikia, nereikia. Įdomu, ne vienam iš mano vaikų nereikia pietų miego. Jie labai anksti atsisakė. Ir žiūri, kiek tu miego jam užtenka, kad jis būtų palsėjęs, kad būtų žvalus, linksmas. Griežtai labai kažkokios konkrečios valandos ne. Nėra pas mus, yra tik tai orientacinė valanda. Kad iki tos valandos gerai būtų tos darbus jau pasidaryti. Jeigu jau per tą valandą virsta, tai dažniausiai virsta dėl kažkokių tai neužbaigtų darbų, netidėliotinų, ką tik prisimintų. Ir tai nėra labai sveikintina. Ne, bet ir nėra jokios bausmės už tai. Ir konfliktų neturit vakarais, ne? Kad kodėl tu nelovoji? Ar yra? Pripažinsiu, kartais vėlgi, ką aš darau, aš moduliuoju balsą savo. Aš galiu papiktintai pasakyti. Kažkai dabar netvarka, kurčiuka, kodėl čia šitas mažas vaikas dar nemiega. Va toks mano yra piktumas, bet nubausti vaiką už tai, ne, aš nežinau, kam to reikia, kaip tai gali, kaip tai jam kitą vakarą padės. Padėti vaikui susidėlioti tam tikrą discipliną, tai yra suaugusio žmogaus priedermė. Atkreipti dėmesį, dabar tokia valanda, žiūrėk, tavo darbai dar nepradėti. Manau, kad turėtum pradėti. Ir mes mokom matyti laikrodį, mokom tuos darbus vienus pakeisti kitais, pereiti iš vienos veiklos į kitą veiklą. Tas mokymas, jisai užtrunka, bet tai jeigu vaikui nesiseka nubausti jį, nėra mokymas. Tai yra sukelti jam skausmą, kad jisai vengdamas skausmo prisimintų. Bet iš tiesų, kai mes mokom vaikus, tai mes mokom juos suvokti naudą prisiminimo. Tai yra skirtumas bijoti bausmės ir siekti naudos. Tai priešingai netgi. Taip, tai yra vengimo elgesys, tai bijoti bausmės ir bijant bausmės, vengiant bausmės būti motivuotam. Ir kita motivacija, tai yra siekiant gerovės, siekiant naudos, siekiant ir suprantant, kad tai yra teisinga taip elgtis. Tai yra visai kita orientacija. Bet tėvai turi būti tuo prižiūrėtoju ir vis primint apie naudą gal kartais. Tenka. Taip, ir
Ir mes galim pagrasinti vaikų, jeigu dabar pat nenuėsi mėgoti, tai rytoj, žinok, neįsikina. Arba galim pasakyti, geriau būtų, kad tu jau paskubėtum į lovą, tau reikia palsėti, tu žinai, kaip reikia būti žvaliam tau rytoj, nes tavęs laukia tokia diena. Galima įvairiai tą patį pasakyti, bet juk žinutė tai yra ta pati. Tiesą sakant, ar mes piktai išnekam su vaikais, ar mes gražiau išnekam vaikai, vis tiek nenamėgoti. Ką tada daryti? Aš nežinau, kiekviena šeima vis kažkaip savaip bando suktis iš to. Bet aišku, geriausiai tai veikia bendra tokia rutina, kai tėveliai irgi eina mėgoti tuo pačiu metu. Nu, bet mes neinam 8-9 mėgoti, tai natūralu yra. Tai tas konfliktas, jisai dėja, bet jis neišvengiamas greičiausiai. Nebent tie ritualai tokie, vaikas eina miegoti, mes skaitom pasaką, šnekučiuojame, mes kalbame, va tą visą ritualą, jeigu turim, tada mes galim palydėti vaikus ir jau jie rimsta. Bet mes susidurėm su begaliai įvairiausių trikdžių. Vaikui sunku, pavyzdžiui, vienam užmigti ir viskas. Ir mes turim, kad vaikas vengs, skalbins tėvus, kad kartu su juo miegotų dar kažkaip. Šiaip netaip ir dažnam pavyksta su vaikais susidėlioti tokius ritualus paprastai veikiančius, kad jau laikas miegoti, va štai pasaka, taip, suprantu, tu norėtum dar, bet jau yra pabaiga, kad dabar jau miegoti. Nu gerai, ate mama, ate, tėti, ate, čiuk šviesą išjungiam ir išėjom. Ir vaikas po 5 minučių atsijungės. Įsivaizduokit va tokį scenarijų. Pavydžiu. Nu va, tai yra įmanoma. Bet ne vien tik tai tėvelių dėka. Dar vaikas turi turėti irgi specifinį rinkinį leidžiantį jam vat šitaip nurimti, užbaigti dieną, priimti tą miego, kaip sakyt, pasirengimą miegui, nes miegas yra vis tiek toks truputėlį gazinantis aktas. Kodėl? Tai yra trumpa mirtis. Jūs taip traktuojate. Nu taip, jūs užsimerkėt ir viskas ir pradingstat. Ir jūs, kai atsimerkėt ryte, jūs nežinot, kaip jūs tą naktį praleidot. Tai yra 8-9 valandas. Ir vaikas, kai jis nudriuoja, jis minga, jis nežino, kur jisai pradingsta. Suaugęs žmogus galvoja, kaip čia greičiau man užmigti, atsijungti. O vaikui tai gali būti gazinanti patirtis. Vaikui vaikas labai išvargęs, tai jis lūžta ir lūžta. O ką galvojat apie tą populiariausią bausmę, kompiuterio, filmukų, nuėmimas, trumpinimas, atėmimas? Tai kartais veikia. Bet bausmė, tai jūs už bausmę tokią pasisakote, ne? Aš pasisakau už bausmę konvertuotą į pasekmę, į susietą su elgesiu. Ne kaip netikėtą atlygį. Ach, tu šitaip, tai tada telefonų neturėsi. Tai čia mes tiesiog sugalvojom, ką tik, kaip čia dabar vat tuoj pat nubausti. Tai tokios bausmės jos neturi jokio poveikio. Šiaip bausmės neturi poveikio, jeigu taip paėmus. Aha, bet aš dar atsiprašau, įsiterpsiu kitą dalyką, girdžiu, kad atrodo, jeigu vaikas pirmą kartą kažką padarė netinkamo ir prieš tai nebuvo spėtas, tai jau liktai nieko nereikia daryti ir niekaip nereikia užaštrinti. Ne, vaikus reikia mokyti. Aha. Jums reikia pasakyti, ko mes tikimės. Nes jeigu vaikas ima kažką tempia, traukia, nebausti, reikia pamokyti, kad neimt, netrauk, nes čia gali nutrūkti. Arba šito, vat, pavyzdžiui, neliesk, nes čia gali tas ir tas atsitikti. Tu gali užsigauti, arba čia gali sulūžti, arba dar kažkas. Jam reikia mokymo. Nes vaikui sunku kartais suprasti, kas tas yra, gali sulūžti. Kartais geriau, kad tas daiktas tiesiog būtų patrauktas. Kitas dalykas, kai mes norim, kad vaikas jisai, ne iš baimės kažko nedarytų, o iš supratimo, kaip tai daryti. Tada jis gali tiksliau, geriau tai daryti. Ten, jeigu jisai neša kažkaip tai, nežinau, stiklinę vandens pasigrėbė ir neša, tai nereikia iš jo atiminėti stiklinės, neliesk, sudaužysi. Neimk ten, nenešk, sudaužysi. Ne, mes prieinam ir sakom, laikyk stipriai, vat šitaip, o kita rankytė iš apačios. Viskai neduodam jam kompetenciją. Bausmė neduoda kompetenciją. Bausmė suteikia skausmą už tai, kas buvo. Bet nubaudus vaiką, viskas. Nubaudėm. Vaikas ten sako, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu, viskas, valio, daugiau taip nedaryk. Gerai, šitaip nedarysiu. O kaip daryti, kai taip negalima daryti? Kur alternatyva? Kur vedimas? Jo nėra. Dažniausiai bausdami, bardami, mes nepasakom, neduodam nuorodų. Nenurodim nuorodų, kokio elgesio tikimės. Tai ne bausmė reikalinga, reikalingas pamokymas.
Bet jeigu pasikartoja kažkoks elgesys, galbūt mes galim tada sukurti na, kažkokią logiką. Koks elgesys gali susilaukti kokių pasekmių. Gal galit kokį gerą pavyzdį pasakyti, arba kas, kaip galvojat, kas būtų teisinga su tom pačiom technologijom? O, su technologijom. Man dviračio pavyzdys kažkaip atėjo į galvą. Tai gerai dviračio. Kai vaikui, pavyzdžiai gerai. Kai vaikui sakom, na, gali su dviračiu važinėtis va, mūsų kieme, taip yra saugu, aš noriu su tavim susitarti, kad nu, per gatvę nevažiuok į kitą kiemą. Nu, pavyzdys, nežinau. Bet vaikas vis tiek važiuoja per gatvę. Ir tada mes jau sakom, apgailestauju, bet nu, tu nesilaikėjai susitarimo, tu važiuoji nesaugiai, dėl to aš negaliu tavęs leisti su dviračiu važiuoti po pietų, nu, šiandien po pietų. Bet rytoj pasišnekam, noriu važinėti, ar galim sutarti vis tik dėl tos gatvės. Nes jeigu mes sakom, ach, tu šitai viskas, dviračiu savaitę nevažinės, nu, tai neefektyvu. Mhm. Tai neefektyvu. Mes kuo greičiau pritaikę pasiekmę ir kiek įmanoma greičiau leidę vaikui vėl grįžti ant tų bėgių, mes duodam jam labai greitai galimybę padaryti tinkamą pasirinkimą. Vėl netinkamas pasirinkimas. Vėl nuimam nuo bėgių. Kitą dieną sakom, gal vis tik tai, jeigu nori, tai gal nu, laikysis to susitarimo. Bet jeigu ten porą kartų nesiseka, mes galim pasakyti, deja, bet šį savaitgalį negaliu tau leisti važiuoti su dviračiu, nes nu, kažkaip tai nu, tu elgiesi nesaugiai. Ne dėl to, kad aš tave nubausiu, ach, tu šitaip. Ne. Tu manęs neklausai, viskas reiškia, ir aš tavęs neklausysiu. Tu nori su dviračiu, aš tavęs negirdžiu. Netoks pokalbis, manau, būtų efektyvus. Efektyviau būtų, aš tave saugau. Ir matau, kad man nepavyksta. Dėl to vienintelis dalykas, ką aš galiu padaryti dabar, tai nestovėti ant gatvės, nebūti su tavim paskui iš tavęs bėgioti, bet tiesiog dėja, bet neleisti su dviračiu išėti į kiemą. Nu, va toks variantas. Su šalmais kažkokiais, tai va būna kažkaip vaikam užstringa, kad va nesidėsiu šalmą ir viskas. O kiek nelaimė yra, tai be šalmų. Būna netgi į parką, dviračių parką, tenais atvažiuoju ant kalniukų be šalmų, vaikai važinėja, man kartais būna baisu, žiūrėt, aš ieškau akimis tėvelių. Kartais būna prie vaiko, prieinu ir sakau, mielas, nu, tai taip nesaugu, ir, nu, ar turi šalmą, būk geras, nu, kažką tai, nu, man nebaisu prie svetimo vaiko prieiti viešoj vietoj ir pasakyti, nes mano intencijos yra, nu, pačios geriausios, ir man baisu, nes aš žinau, ką reiškia griuvimas ir su galva į asfaltą. Bet apskritai labai geras metodas, nes, nu, man taip atrodo, nes mes artimųjų netiek linkę klausyti, kiek galbūt svetimų kažkaip labiau sukelia jausmus. Ai, čia pasakė, netgi nepažįstamas dėdė, tai čia iš vis tada jau. Galbūt taip. Ja. Bet su šalmais toks pavyzdys, kur atrodo, tu nelauksi, kol bus pasiekmi. Nelauksi, dėl to ir sakau, kad išeini važiuoti, tu turi sudėti šalmą. Ai, taisyklė ja, tiesiog. Jeigu nori važiuoti, jo, tu turi su šalmu. Aišku, mes galim pasakyti, mes anksčiau važinėjom, su dviračiais ir be šalmų. Anksčiau daug viskas buvo kitaip, tai pradėkim vardinti. Ne argumentas, anksčiau tai be kedučių važinėjom ir diržų ko tik nebuvo. Aha. Tai jo, anksčiau, aš jau sakyčiau, ne argumentas, bet tai su šalmais, aha, galėtų būti pasiekmė, kad negausi dviračio. Jo, čia yra taisyklė pirmiausia. Jo, nu, čia mes labai taip kažkaip supaprastintai, nu, taip. Bet, nu, tarkim, yra taisyklė, šalmas yra būtina, nes tu važiuosi kieme, ten visokių bordiūrų, ten gali pargriūti, užkliūti, nežinau, nu, nesaugus, sakykime, taip, viskas su šalmu. Norėčiau, kad tu su šalmu važiuotum. Jeigu nesidėti šalmą, apgailestauju, negalim važiuoti į parką. Nu, viskas labai aišku, čia jokios bausmės nėra. Jeigu vaikas susitarėm, kad dėsia šalmą, bet ateinam į parką, o jis be šalmo važinėja, apgailestauju, negali važiuoti. Užsidėk šalmą, o mes turim važiuoti namo. Tai ne bausmė. Ir pasirinkimą vaikas turi. Tu gali likti parke, viskas gerai, bet jeigu sakom, ach, tu šitai, tu mane apgavai, viskas, važiuojam lauk iš parko, namo. Vaikas sako, ne, mama, viskas gerai, aš užsidėsiu šalmą. Ne, vėlu jau, viskas. Dabar važiuoji namo. Va tai yra bausmė. Mhm. Tai yra bausmė. O tai kas čia iš tėvelių transliuojama, kad ne, viskas neklausau? Tu turi susimokėti, viskas, tu nebegali, kaip sakyti, tu nebegali sugrįžti į tiesos kelią. Nebegali, aš nesuteikiu galimybės grįžti į tiesos kelią. Viskas, tu nebeturi šitos galimybės. Kartais taip yra gerai. Ai, ne. Kažkokiais kartais taip yra gerai, nes... Kad nuolaidų nebūtų per daug, ar ne? Nu, kaip sakyt, mes sakom vaikui, kad tu negali paimti ir staiga vat, atstatyti ir kaip niekur nieko.
Nes tavo poelgis nu, turi turėti kažkokį akcentą. Nu, tarkim, nežinau, koks šio pavyzdys galėtų būti vaikui pasakyta, kad savaitę jisai nu, negali žaisti kompiuterį. Nu, pavyzdžiui, tai viskas, savaitę negalėsi žaisti, dėl kažkokių tai priežasčių. Ir vaikas po poros dienų ateina, sako, mama, tėtė, ar galiu aš vat, išsirpti čia kambarius, išvalyti mašiną, išplausiu ir gal galėčiau jau, nu, kaip sakyti, anksčiau pradėti žaisti. Ir tėveliai sako, nu, kaip sakyt, nu, vaikas, nu, kaip jis nori išsipirkti, jis nori atgauti, jis stengiasi, bet mes suprantam, kad tai nėra noras dalyvauti buityje, tai nėra ta intencija, tai yra intencija vienintelė, kuo greičiau išsipirkti ir padarysiu dėl to viską, kad gaučiau. Ir va šitoj vietoj kartais yra gerai pasakyti, kad negali išsipirkti, tu turėsi visą savaitę išbūti. Kad pajustum svorį ir kad pajustum vis tik tai nu tos pasiekmės tą efektą. Kartais vaikam galim pasakyti, kad deja, bet nu, ne. Kad išsirpsi, ačiū, kad išplausi mašiną, ačiū, bet vaikai greičiausiai neplaus. Bet ne, ne, sprendimas yra toksai. Kartais mes negalim išsipirkti, yra nu, gyvenimiškų pavyzdžių, negali tiesiog atsiprašyti ir ai, nu viskas tau atleisti. Atsiprašyk, viskas gerai, šaunu, bet neatleista. Nu, kaip čia, ne apie atleidimą galbūt, bet negali išsipirkti, turi susimokėti visą sumą. Geras. Nors ja. Aš turbūt, būdama, nu, va tokio situacijoje galvočiau, va vaikas taip stengiasi, taip nori. Ir tai yra geras elgesys, atrodo. Tai yra geras elgesys, kad vaikas supranta, kad nu, šita valiuta veikia, vat ir viskas, tiek to gėrio yra. Tai nėra, kad vaikas va pagaliau suprato, kaip tėveliai sunkiai būtyje tvarkos ir aš prisidėsiu. Juk, nu, mes nesitikim iš vaikų šitą. Tai va tie geri vaiko norai padėti būtyje, jie nėra apie norą padėti būtyje, jie yra apie norą susigražinti, nu, kompiuterinis žaidimas. Mhm. Čia apie tai eina kalba ir mes puikiai suprantam, mes savo žmonės, bet mes džiaugiamės, o vaikas va, prisidės prie būties, va, išvalys, koks geras vaikas. Mes nu, kartais praleidžiam tą momentą, kad kas čia vyksta iš tiesų. Bet kitą kartą va, vaikas va, nori atgauti tą žaidimą, tai jisai išsirps ir išplaustinais ir padės ten indus iškrauti dar kažką. Tai. Bet kai jis atgauna žaidimus, pabandykit vaiko paprašyti tiesiog va, kažkur eigoje būtyje tos pagalbos. Ir mes pamatom vėl, kad nėra jokios pagalbos. O kokia ta nauda vat, iš laukimo savaitės? Tai gal charakteris stipresnis? Tai yra gebėjimas priimti visą pasekmę, supratimas, kad negali išsipirkti, kartais gali kainuoti tiek, kiek ir pasakys. Na ir nu, tas ta tvermė, kad malonumas yra atidėtas dabar, markiai atidėtas ir reikia ieškoti būdų išgyventi be jo. Reikia susitaikyti, reikia priimti, tą, patirti tą tokį bergždumo, tą jausmą ir adaptaciją, kad nebus kitaip. Tai autoriteto dar klausimas. Vaikas supranta, kad su tėveliais nu, neina šitoje vietoje nepamanipuliuosi, nepažaisi, neišlankstysi. Jie žino, ką daro, jų žodis yra tvirtas. Ateityje tai irgi padeda, vaikas visi supranta, kad jeigu tėtis, mama kažką tai sako, kad tikėtina, kad tai bus ir įvykdyta. Jeigu tėveliai kažką tai nepagalvoja, pagrasina, nu prigrasina, ten, ach, tu šitaip, jeigu taip darysi, tai ten kompų mėnesį nežaisi. Nu, jūs spėkit, kaip ten būna. Nebūna, taip. Konfliktas išsisėmė ir, tėti, tai galiu pažaisti. Nu, kaip ir negalėtum, nu, bet, nu, kur ką daryti. O turi mėnesį. Tai labai tai, savo žodžius, na, reiktų prakontroliuoti, kas nu, sakai. Geriau negrasinkim. Geriau negrasinkim. Nes vaikas supranta, kad nu, tai tik tai žodžiai, jie taip nebus vis tiek. Ir vaikas nereguliuoja savo elgesį šitoje vietoje. Bet jeigu mes įspėjom, sakom, vaikeli, žiūrėk, tu žinai, kaip būna. Jeigu mes šitoje vietoje nesustvarkysim, gali būti, kad savaitgalį liksi, nu, be to ir be to. Tugi žinai, pas mus yra tokia logika. Pamini, mes šnekėjom, jeigu čia ne šitaip, tai tenais taip irgi nereikia. Aš tave įspėjau, nu, turėk omeny, nu, duodam šansą, susivaldyk, kontroliuok save. Nu, aš nepykstu dėl to, kaip tu su manim kalbi, arba kad darai, nedarai, bet žiūrėk, jau mes ant ribos esam, mes įspėjom. Ir jeigu vaikui vis tiek nu, nesiseka kažkas, vėlgi kas tas nesiseka. Suprantat, jeigu mes baudžiam vaikus už emocijas, tai čia yra neleistinas. Šitas elgesys, mes negalim vaiko bausti už tai, kad jis pyksta, bausti už tai, kad jisai supykęs pasakė kažkokių negražių žodžių. Nu, čia yra mokymo klausimas, jau yra, o ne pykčio. Mes tada grįžtamą ryšį jam turim duoti, kad šie žodžiai nepriimtini. Jie labai labai negražūs yra, labai nepatinka jie. Jeigu ryšys yra su vaiku suformuotas, tas prieraišumas, jis egzistuoja,
toj šeimos sistemoj kaip po toks kokybiškas, tai vaikui mūsų žodžiai svarbūs yra. Nėra taip, kad ten pirmiausia įėjo, per kitą išėjo. Bet tai neturi būti litanijos kažkokios ten ilgos visokios apie kažką, tai ką aš tau kažkada tai sakiau, kaip taip žmogus taip negali elgtis ir dar kažkaip. Tai, jeigu tas ryšys yra, tai nu, mes suprantam, vaikas gali pyktis, gali būti nepatenkintas. Toks labai dažnas reiškinys. Tėveliai prašo, pavyzdžiui, padėti buityje, tvarkytis namus. Ir vaikai visada atsikalbinėja, visą laiką irzlus, visą laiką susinervinę ir pikti. Ir tėveliai pyksta dėl to, kad vaikai pyksta. Ir labai dažnai tėveliai nustemba, kad į vaiko šitą susierzinimą galima nereaguoti ir nerezonuoti su juo, kad vaikas gali būti nepatenkintas, kad jam dabar reikia valyti namus. Bet jeigu jis valo su nepasitenkinimu, viskas yra gerai. Nes pavyzdys yra koksai. Vaiko prašom išvalyti namus, jam labai nepatinka, bet jis pašoka iš džiaugsmo ir sako, ačiū, kad man duoda tokią galimybę. Kaip taip mes tikimės? Jeigu vaikas nepatenkintas, jis rodo nepasitenkinimą, žinai, čia valyti ir valyti, kiek čia galima valyti, bet jeigu jis eina ir valo, mes sakom, ačiū, aš matau, kaip tau sunku, bet ačiū. Matau, kad tau nepatinka, bet ačiū. Aš irgi važiuoju namo ir man ten paskambina, nu, tarkim, žmona paskambina, pamiršau, dar pieno reikia nupirkti. Nu, ir aš visas iš laimės toks, ačiū Dievui, dar atsirado užduočių. Ne, aš galiu bambėti. Kodėl anksčiau nepagalvoja, kada čia važinėti, čia man reikia. Aš esu nepatenkintas. Bet jeigu žmona sakytų, ko tu čia nepatenkintas dabar? Kas su tam darosi? Paprašiau pieno. Tipo, būk laimingas. Labai keistai skambėtų iš jos. Tai vat vaikai lygiai taip pat. Mes jų paprašom, jie nepatenkinti. Neverta nei bausti jų už tai, nei reaguoti kažkaip tai, nei kažką aiškinti, čia ir tavo namai, ir tu čia valgai. Kam tas moralas? Vaikas yra nepatenkintas. Tai čia aš nukirpau nuo to, kad bausti už emocijas, už pyktį, bausti už liūdesį, mes lėčiau už liūdesį baudžiam, bet už pyktį, už piktus žodžius ir už kažkokius galbūt nepagarbius žodžius mes baudžiam. Bet tuo mes baudžiam už emociją, už tai, kad tu pyksti, tu būsi nubaustas. Jeigu, ach, tu šitaip su manim šneki, viskas, kompiuterį nebus visą savaitę. Ne, taip netinka. Nes žmogus negali reguliuoti šitos vietos emocinės. Taip, taip, mums tai buvo toksai pavyzdys su verkimu, mano vaikai daug verkia. Ir tikrai matau, kai kurie artimieji labai pradeda nervintis, aš irgi nervinas iš tikrųjų, bet supratau, kad aš pati savo verkimo nekontroliuoju kaip kartais, kaip aš galiu tikėtis taip, iš vaiko. Taip. Tai iš tikrųjų, vat, kiek domiuosi psichologija, geriausia yra apkabintų. Taip nuramintų vaiką. Jeigu vaikas verkia, nu, jam reikia nusiraminti. Jeigu jisai pyksta, jam reikia nusiraminti. Jam reikia pagalbos nusiraminimui, o ne bausmės. O po to jau mes galėsim jam tenais ir papasakoti ir pasakyti, kas čia kaip ir dėl ko, čia kažką tai galima, kažko negalima. Jeigu reikės iš vis to. Bet kai mes baudžiam už tai, kad vaikas verkia, kad jisai nepatenkintas, ne, tai yra neleistina. Ir tai neefektyvu visiškai. Ir kitas dalykas, vaikam pasakom, kad jų emocijos yra neteisingos, netinkamos. Nepriimtinos, jis reikia reguliuoti, tai reguliuoti emocijas, ne, iš tiesų nėra tokio dalyko kaip emocijų reguliavimas. Yra elgesio reguliavimas, emocijų mes nereguliuojam. Tai viskas gerai su elgesio reguliavimu, bet ne su emocijų reguliavimu. Bet atsiranda slopinimas emocijų, nerodymas emocijų, nėra iš kas sutrinka, jeigu mes pavaudžiam už emocijas. Jis neleidžia savo pykti, jis neleidžia savo rodyti pykčių. O vietoj to, kad jis rodytų pyktį, o mes jam pasakotume, kad šitaip rodyti pyktį yra netinkama. Tai truputėlį, nu, gazdina žmonės. Galbūt geriau būtų, jeigu tu pyksti, daryti tą ir tą. Pasakyk man, kad tu pyksti, tu gali pykti, jo gali būti nepatenkinta, bet negali mėtyti daiktų į žmonės. Yra pamokymas. Leisti jausti emociją, bet elgesį kontroliuoti. Taip, yra reguliavimas elgesio, ne emocijos, o elgesio. Ir tai yra mokymas, ne baudimu, o pamokymu. Ir vėlgi tinkamu metu, tada, kai vaikas įsiaudrinės, mes jam nieko nepapasakosim. Mes tik audrinsim, bandydami kažkaip tai kertamės su vaiko, nu, dabar psichikos būklę ir tik audrinam. Geros vaiko savijautos neįsivaizduoju be geros sveikatos. Ir turbūt sutiksit su manim, kad įvairi ir subalansuota mityba labai siejasi su gera sveikata. Aš labai džiaugiuosi galėdama pristatyti Semper produktus, kurie padeda mažiesiems formuoti sveikos mitybos įpročius nuo pat mažens. O dabar trys faktai apie Semper.
Siemper naudoja kuo įvairesnius ingredientus, tokius kaip ir erškėtrožės, žirneliai ir taip toliau, kad vaikai nuo pat mažens priprastų prie kuo įvairesnių skonių. Siemper didina daržovių, ankštinių ir grūdinių kultūrų kiekį ir mažina gyvulinių baltymų kiekį. Trečia, Siemper mažina saldumo kiekį produktuose. Ačiū Siemper, kad užtikrinate skanę ir įvairią mažųjų mitybą ir padedate formuoti įpročius, palankius sveikatai įpročius nuo pat mažens. O kaip jūs patartumėt su keiksmažodžiais tvarkytis, na, kad pasiekme pritaikius? Nes, sakykime, nu, jeigu vaikas keikiasi ant tėvų viešumoje dar ir tėvams sukelia nemalonius jausmus, sakykime, tėvai nusprendžia, kad reikia pasiekmės, nes kalbos nepadeda apie tai, kaip turim gerbti. Kaip siūlytumėt... Atimti kompiuterį. Savaitė, ne? Savaitė. Aišku, turbūt klausimas yra, kiek metų vaikui. Gerai, kaip jūs, pavyzdžiui, 3 metų vaikui, 10 metų ir 15 metų vaikui spręstume tokią problemą. 3 metų vaiko problemos nuspręščiau niekaip. Tiesiog nerodyčiau reakcijos į keiksmažodžius jokios. Galima, aišku, parodyti nuostabą kažkokią tai, kad, o ką šitas žodis reiškia, toks nepažįstamas, negirdėtas. Jeigu vaikas, pavyzdžiui, šeimoje to negirdi, kad vaikas galėtų pasakyti. Mes žinom, kad tai iš darželio ateina, tai iš kiemo ateina. Darėtų pripažinti iš mūsų pačių ateina. Mes kažkur tai ten nusikeikėm, žyptelėjom, nu, viskas jau vaikas girdi, jis pasiima, kaip mes galim piktintis dabar. Jo, tai geriau būtų turbūt nesureikšminti, neparodyti, kad tai turi kažkokią reikšmę. Nes vaikas, jisai suprasdamas, kad tai turi reikšmę, kad tai veikia tėvus, jis gali, nu, kaip įsitvirtinti tą žodį ir šaudyti to žodžiu, kur tinka, kur netinka. Nu, čia žinomas šitas reiškinys. Ir kai kažko reikės vaikui pamanipuliuoti galėtų, ne, šito. Kaip viešumoje reaguoti, nu, jeigu ten viešoje kažkur tai vietoje, aš tai darėčiau reaguoti iš didžiai, iš oriai. O kaip čia atrodytų? O va taip pat ir pasakom, kad labai negraži tavo yra kalba. Labai nemandagi, nemaloni ir prašau liautis. Viskas, ką mes galim pasakyti. Ten raudonuot, išgėdos, čia savaime automatiškai jau raudonuosim visi. Ja, bet pirmiausia, išlaikyti tą orumą, nepulti tuoj pat, čiaupti vaiko, atneis tampyti, kaip čia šneki, aš ten tau namie pašnekėsim, dar kažką, tai ne, nereikia to. Svarbu turbūt būtų suprasti, kas su vaiku vyksta, kodėl jis taip dabar daro. Nu, galbūt jis supyko, galbūt jis kažko tai negauna. Tai mes ir turėtume reaguoti ne į pačią jau išraišką, kuri jau matyt, kad nu, kažkas atsitiko, kad jau keiksmažodžiai pilasi, tai reiškia, jau išmokta yra. O į pačią priežastį, iš kur tai? Kas atsitiko dabar? Va dabar, va, kas atsitiko? Tai geriau galbūt taip pat oriai ir išdidžiai. Neprarandant savigarbos. Ir raudonos būtent. Užlietas raudonos spalvos, tai mes galim pasakyti, aš suprantu, tu pyksti, nes negauni dar vienos ledų porcijos. Jo, bet aš kaip ir sakiau, ne, mes jau nedavalgysim ledų, jau daug suvalgyjai. Nu, tai aš taip pat nusprendžiu. Ir į keiksmažodžius labai smarkiai nekreipti šitoje vietoje dėmesio, nes mes vaikui irgi galim parodyti, kad keiksmažodžiai labai stipriai veikia tėvus, ypatingai viešoje vietoje, ir kaip nebūtų paradoksalu, tai dar labiau įtvirtina, nu, tą elgesį. Tėvų reakcija audringa įtvirtina vaikų elgesį, kad tai daro poveikį, bet jeigu tai nedaro poveikio, tai neįtvirtina. Tai gali būti, kad vaikas ir toliau kartos tai, bet jis matys, kad tai nu, neveikia. Bet jeigu kažkas su vaiku tokio nepriimtino daros ir mes tada sakom, gerai, gerai, imt tą ledų porciją. Nu, va, tai tada mes tada papuolam į naują lygį žaidimo. Taip, bet dar grįžčiau, kad tas sakinys, aš suprantu, tu pyksti, labai geras. Aš jį iš tikrųjų pritaikau praktikoje ir man atrodo labai gerai tuo, kad vaikas supranta, kas su juo vyksta, nes jisai pats ten nesamprotauja, kad man jie pyktis dabar užvirė. Žinoma, nesamprotauja. Ir kitas dar dalykas geras tėveliam. Tėveliam duoda laiko. Pagalvo. Aš matau, tu pyksti, kaip stipriai tu pyksti, o tu tarp galvoju, ką daryt, tu pyksti, aš suprantu, kad tu pyksti dėl ledų, ką daryt, mes turim laiko pagalvoti, ką dabar daryt, ar sprukti dabar jau, ar vėliau iš šitos vietos. Mums reikia to laiko, mums reikia truputėlį pakipti, kad susiorientuot, kas čia vyksta, kad nepasileisiu tos automatinės reakcijos. Bet čia yra nu, toks irgi įgūdis daryti pauzę, tą vadinamą išminties pauzę,
kuris yra treniruojamas, nes vaiko elgesys taip pat iššokia mūsų automatinę reakciją. O pakibus, pasakius, kad matau, tau liūdna, jo, tau nepatinka, taip, tu pyksti, mes darom pauzę. Nes mes kartuojam tiesiog žodžius, kurie nu, patys savaime neturi labai kažkokios super reikšmės. Jų nereikia išsamprotauti, bet mes turim laiko. Turim laiko. Mes atidedam tą savo automatinę reakciją, kuri kyla iš tos emocijos kylančios. Ir mes galim pagalvoti, ką dabar nu, padaryti, ką geriau dabar, kaip dabar geriau pasielgti. Pasakė, tu pyksti, mes galim išgirsti iš vaiko kažkokią atgal reakciją. Taip, aš pykstu ir aš noriu tų ledų. Aš to nesuprantu. Tada pokalbis vyksta ne toks, kurį mums reikia būtinai sugalvoti. Mes tiesiog nu, komunikuojam su vaiku, ką jis mums sako, mes jam atsakom. Ne visi vaikai taip, aišku, nu, geba dalyvauti tam dialogė, bet kai kurie geba. Tai baust už parodytą liežuvį nereiktų, ar ne? Nereikia. Už pirštų visokius už pirštų kombinacijas. Ne, nereikia baust. O kodėl? Bausmė, jinai neturi auklėjamojo pamokančiojo efekto. Bausmė, jinai yra atlygis, be jokios abejonės. Bet geriau turbūt vaikui pasakyti, kad šitas ženklas yra nepriimtinas. Jis nėra kultūra, tai nėra mandagu. Aišku, mažam vaikui 3 metų nei kultūra, nei mandagu, nei pagarba daug labai nereiškia. Tiesiog mes galim demonstruoti vaikams tokį, nu, kaip sakyti, nepalankumą, nepriėmimą šito, nepasitenkinimą, sakyčiau, galbūt geriausia būtų. Mes galim mimiką savo parodyti, kad netinga ir viskas, tik tai tiek. Neleisti vaikam tokiais būdais pasiekti savo. Mes galim pasakyti, tu rodai šitų ženklus, apgailestauji, bet šitaip susitarti mums iš vis nieko nepavyks. Tai reiškia, valdykis savo išraiškoj, elgesį, ne emocijos, o elgesį, jeigu nori susitarti. Tu gali pykti, tai tu gali būti nepatenkintas, bet yra tam tikra riba. Ir tėveliai brėžia savo ribas. Kiek smažučiai yra riba ar ne? Pirštų kombinacijos, špygos, ten ir kiti dalykai, riba ar ne, liežuvių rodymas, taip, ten pirštų grėžimas prie smilkinio, kaip jis dar, kas ten gali būti, taip, tai yra riba ar ne, tėveliai brėžia tą ribą ir sako, ne, mes negalėsim taip sustarti, tai yra mokymas, tai yra vėlgi sąlygos tam tikros, mes sakom, kad darybose, nu, neverta naudoti šitų dalykų, nu, kaip darybose, nu, čia toks žodis sudėtingas, bet sakom, jeigu nori kažko tai pasiekti, nori kažką man pasakyti, nori vis tik tai susitarti, tai tarkis, tai kalbėkis daugiau, o ne tik tai trepsė koja, rodyk man visokius ženklus ir mėtik daiktus, arba tenais šauk. Tai mes vaikus šitaip nuo destruktyvaus, nežinau, funkciškai nekokybiško, visą mes privedam prie naudingo vaikui. Bet bausmėmis mes šito niekada nepadarysim. Mes su bausmė tik nubaudžiame, pasakom, aš labai, labai, nu, kaip sakyt, noriu tau atsilyginti už tą dabar špygą. Ir šitą vat atlygis. Ir viskas. Na, aišku, tuo mes pasakom, kad fui, kaip negražu. Bet nieko daugiau. Vargu ar tai yra efektyvu. O prieš tai klausiau, kaip vat, su mažu vaiku gerėtis tokiais atvejais ir su vyresniu. Galim neskirsti 10-15 metų, bet su paaugliu, sakykime, jau tada. Nu, su paaugliu... Kiks mažodžiai, pavyzdžiui, į tėvus nukreipti? Mes sakom, kad tai nepriimtina ir pokalbis toliau taip tęstis negali. Tu supranti, kad tu nu, negali su mumis nei tartis, nei tikėtis palankaus mūsų sprendimo, jeigu tu perėni į tokią leksiką. Viskas. Čia nemažas vaikas, čia pusė suaugusio, kokia ten pusė paauglys, nu žiūrėjom kiek metų, 80-70% suaugusio žmogaus. Ten nereikia grumot pirštų, moralizuoti ir grasinti bausmėmis, ten daugiau kalba eina apie tai, kad šitokio pobūdžio komunikacija tau neduos naudos. Tu, nu, kaip sakyt, tu prarandi pozicijas, išlaikyk pagarbą deramą, jeigu tėvelį išlaiko savo ruoštų deramą pagarbą. Bet jeigu tėveliai keikiasi, bet vaikas atgal ir tėvai sako, nedrįsk su mumis taip kalbėti, bet mes su tavim drįsim taip kalbėti. Nu, tai tada kažkoks chaosas, kuriame iš vis neaišku, kokiamis ten, kokiais reguliavimais yra valdomas tas pokalbis, ar kokiamis vertybėmis grindžiamas tas pokalbis. Bet jeigu tėveliai jie išlaiko tą ramybę ir tą balansą kažkokį gali pareikalauti, tam tikros nu, deramos pagarbos pašnekovų iš paauglių. Bet ta kalba yra labai rimta, jinai ne tokia pati kaip su mažu vaiku. Tu drįsti, kas čia per žodžiai, nu, visa šita nuostaba, tai man kelia nuostaba. Kaip drįsta? Va taip, va, vaikai keikiasi, kai negirdi suogę žmonės, tai ten taip keikiasi, jie taip raito tenais tos žodžius. Mes tai žinom. Bet jeigu su tėvai šnekėdamas, su suaugusiais žmonėmis, greičiausiai kitais jisai nenaudoja šitą, su tėvais naudoja, tai kažkur kažkas praleista.
kažkoks aspektas praleistas, kad vaikas ne, nu, ne, kaip, nededa pastangų reguliuoti savo kalbos. Nebijo visiškai prarasti santykio. Aš nesakau, nebijo būti nubaustas. Čia yra baimė prarasti santykį. Jisai kalbėdamas taip pat žagariai su tėvais, rodydamas nu, kažkokį tai, nu, kad ir tą pačią nepagarbą, neįsiklausydamas į tėvų poreikį vis tik tęsti pokalbį kažkaip tai nu, konstruktyviau. Jis nebijo prarasti santykio. Tai yra ženklas, kad galbūt tas santykis jam nebesvarbus, arba jo nėra. Kaip, ne, nebūna taip, kad nebūtų santykio. Tiesiog jisai nevertas yra saugoti. Santykis. Nu, paaugliui gal daug kas ten gali atrodyti. Jeigu paauglys jisai nutrūko, prasiveržė kažkas, tai nesusivaldė, bet jeigu santykis jis vis tiek yra branginamas kažkoks, tai jisai grįžta ir sako, aš atsiprašau, nederama tai buvo. Nu, ne visi paaugliai, aišku, geba šitaip pat nu, nusileisti. Jeigu nu, negali pralaimėti, jam labai sunku yra. Bet jeigu tėveliai rodė tokį pavyzdį, kad jie pripažįsta savo, vat, protrukius klaidas kažkokias ateina atsiprašyti ir sako, prašau man atleisti, aš nedaramai pasielgiau, paaugliai moka tai daryti pat. Tai čia vat auksinis patarimas, parodyti savo klaidas vaikams. Tai. Vaikam šalia tėvų, šalia klystančių tėvų netubulų, vaikam žymiai lengviau yra aukti. Nes irgi neišvengiamai klysta. Jie nesijaučia ir defektuoti kažkokie, va, tėveliai viską gali, viską moka, niekada neklysta, o aš toks kažkoks, va, klaida po klaidos sugedęs. O tėveliai irgi visokių klaidų dar. Kodėl paaugliam pačios įdomiausios istorijos, tai yra tėvų nesėkmės. Tai, tėvų klaidos pačios įdomiausios. Nes atsigauna, ar ne? Taip, jiems įdomu, kaip tėveliai irgi darė, klydo, juos irgi tenais pagavo ir šakės kaip įdomu, reiškia, va, mano tėveliai buvo irgi vaikai. Aha. Vaikais buvo. Mes pamirštam, kad buvom vaikais. O aš dar noriu paklausti tokią situaciją, jeigu, pavyzdžiui, yra vaikas paauglys ir prikalbėjo keiksmažodžių mokytojai, tai čia vėlgi yra tik tėvelių problema, tėveliai su paaugliu šneka ir mokytojas turi tą santykį su vaiku taip, kažkaip jau koreguoti. Taip, pat. Pirmiausia, visada patarimas suaugusiam žmogui, mano, yra pagrindinis. Išlaikykit orumą ir savigarbą. Nepulkit į paniką, nepulkit į pasipiktinimo kažkokią tokią tiradą. Išlaikykit orumą, supraskit, kad vaiko elgesys, ta, nepagarba, čia ne, nu, ne, kaip nepagarba traktuojama, nepagarba nedaro suaugusio žmogaus negerbiamų žmogum. Nu, mes bijom nepagarbos, nes nepagarba mums kažkaip tai nu, išmušinėja pagrindą mums iš pokojų. Nepagarba niekam nieko, neišmušė iš pokojų jokio pagrindo, jeigu tas pagrindas yra. Bet jeigu jis labai trapus, mes bijom nepagarbos, kaip su manim taip drįsta kalbėti. Tai reiškia, aš abejoju kažkodėl tai savo gerbtinumu, savo nusipelnimu pagarbos arba savo verte, vertingumu, nežinau, nu, kažkom abejoju. Todėl aš labai jautrus esu ženklam, ar gerbė, ar negerbė. Bet jeigu man, pavyzdžiui, nelabai svarbu, ar šitie vaikai klasėje mane gerbė, bet aš elgiuosi taip, kad tai atitiktų tam tikriems aukštiems moraliniams standartams. Aš esu atidus, tuo tarpu aš esu griežtas, aš esu švelnus, kai reikia ir truputėlį galbūt pyktelių, žinodamas, kad pyktelių parodau truputėlį kažkam tai kažkokią vietą, kad perlenkia lazdą, braižau ribas, tai man nereikia rūpintis pagarbą, aš tiesiog elgiuosi, ne gaudydamas pagarbos ten kažkokius tai burbulus, o aš elgiuosi pagal savo nuostatas, pagal savo vertybės. Pasekmė turėtų būti pagarba. Bet jeigu kažkas neparodo deramos pagarbos, gal tada čia jau nebe mano kaip mokytojo arba suaugusio žmogaus, tai yra problema, o tai yra to žmogaus, kuris manęs negerbė, jo asmeniniai pasirinkimai taip elgti su kitais žmonėmis. Jis nenori, jis renkasi negerbti manęs, nerodyti man pagarbos, man viskas gerai. Man neprivalo nieks rodyti pagarbos. Tai va su šita nuostata yra lengviau šitie gyventi ir oriau priimti. Mane iškeikė, mane kaip mokytojai iškeikė, iš ko neveikė. Aš po mokyklas daug labai važinėdavau, aš dirbau su mokiniais labai daug metų ir aš esu ir iškeiktas, ir pasiūstas. Ai, jo, ir aš ką aš galiu suprasti, kokią pamoką aš galiu išmokti iš to, nu, tai pirmiausia, aš supratau, kaip aš šitai reaguoju. Tai buvo labai geras pasitikrinimas savo tos teorijos, kurią aš bandau savo įteikti. Taip, ir man buvo labai, labai malonu pamatyti patį save to iš šviesoj.
Aš visiškai nesurezonavau. Aš sureagavau, bet nesurezonavau. Aš supratau, kad vaikas turi kažkokių tai jausmų, galbūt ypatumų kažkokių tai psichologinių. Kai kuriais atvejais būdavo ypatumai, tai čia iš viso aišku, kad vaikas jisai tiesiog nepajėgus yra reguliuoti ir nereikia iš viso to labai smarkiai sureikšminti. Nors aš grįžtumą ryšį galiu duoti, kad man taip nepatinka, bet tik tai tiek. Tuo tarpu tai nepažeisdavo mano savivertės, nei savigarbos, ką mes čia bepaimtume. Nes aš suprantu, tie žmonės taip elgdamiesi, jie elgiasi iš savo vidinių kažkokių išgyvenimų. Nes nu, ką tie žmonės apie mane iš viso žino, jeigu su manim taip kalba, jie manęs net nepažįsta. Ypatingai, jeigu nepažįsta žmogus, pasiunčia mane ant trijų raidžių, kas labai reta mano gyvenime, tai man tai šis nerūpi, nes tas žmogus jisai išskirtinai veikia iš savo vidinių išgyvenimų. Tai su manim nesusiję niekaip. Išskyrus tą momentą, kad aš dabar pastaikiau kelyje jo kažkokiu tai būdu. Tai orumas ir savigarba. Ir suprasti, kad vaikai yra kažkokia prasme neišmanime ir dabar iki galo nesuvokia nei pasiekmių to, veikia iš savo kažkokių išgyvenimų perspektyvos ir neverta to priimti asmeniškai, dabar pulti ginti savo garbės. Mes vietoj to, kad pažiūrėtume, kas su vaiku atsitiko dabar, suprastume, iš kur tai kyla, mes pradam ginti savo garbę. Kaip tu drįsi su manim taip kalbėti? O dabar tuoj pat atsimk savo žodžius, tuoj pat atsiprašyk. Mes matom vaikui, ten iš viso, jau, nežinau, kas ten darosi, jau stogas čiuožė, o mes dabar susirūpinam, kaip čia garbę savo atstatyti. Tai aš labai, suaugusių žmonės šitai vietoj žiūriu net laidžiai ir vis tik tai sakau, pirmiausia, tai išbūkim orus ir pažiūrėkim, kas vyksta su to žmogum, pabūkim stiprus. Tai išbūnant oriam, ką galima pasakyti, ar tau viskas gerai, gal tokį kokį? Akivaizdu, kad negerai, čia jau būtų tokia, kaip pašai patruputį. Aš matau, kad kažkas vyksta, aš matau, kad galų gale, kokia situacija. Galbūt aš parašiau pažymį kažkokį ir už tą pažymį susilaukiau. Nežinau, kokia situacija, bet jeigu tai yra pažymys, vaikas, pavyzdžiui, nepriima, kad tai yra pelnytas atlygis jam, dvejetas, nes kontroliniam darbe nieko neparašyta, pavyzdžiui. Tai mes galim pasakyti, aš suprantu, kad tu pyksti, tai yra nepriimtina, ką tu sakai, bet apgailestauju, tai yra tavo darbo įvertinimas, kuo aš galiu tau padėti. Jeigu nori, kad aš tau kažkaip, tai gal tu nori, aš matau, kad tau labai sunku tai priimti. Mes galim pakalbėti, ką su tuo daryti. Bet kol tu su manim šitaip kalbėsi, supranti, kad jokios pagalbos nesulauksi iš manęs. Gal galėtum ateiti po pamokos arba po pamokų ir mes tikrai pakalbėsim, kaip galėtume tau padėti. Tai reiškia, tas orumas, jis apsaugo mane nuo to savo garbės gynimo ir ką aš darau, vietoj, kad aš įsižeisčiau. Aš kalbu, kaip tam žmogui padėti. Įsivaizduokit, kokio aukščio tai yra tas žmogaus atsparumas, kokio stiprumo atsparumas psichologinis, kad jisai nepriima nepagarbos. Po to primus, jeigu tas vaikas yra teis po pamokų, kas mažai tikėtina, bet jeigu vis tik tai teis. Būtų įspūdinga. Jo, mes galim pasakyti, žiūrėk, matai, šitos problemos sprendžiamos šitaip va yra. Bet kiks mažodžiai, tas toks labai nemalonus, mane jis truputėlį gazina, jis nepriimtina, supranti, kad aš tai šitaip sureagavau. Bet kitas žmogus gali sureaguoti visai kitaip. Tai gyvenime tikrai yra nepriimtina šitaip elgtis. Viskas, kiek užtrukau? 10 sekundžių, 15 su moralu. Ir nereikia daugiau. Nes visas pasipiktinimas, toks pasipurkštavimas, jis tik tai rodo, kaip smarkiai mus tai sužeidė. Bet vėlgi, mes esam žmonės, mes turim teisę susižeisti. Aš negaliu, kaip siūlyti žmonėm, būti akmeniniais ir nereaguoti. Reaguoti taip, nerezonuoti toje meni. Bet vėlgi tas rezonansas, ar tai mokytojų, ar tėvelių, jisgi priklauso ir nuo mūsų, tų visų vidinių mechanizmų psichikos. O kiek mes, apskritai, kokį santykį mes turim su gyvenimu ir kitais žmonėmis. Kiek mūsų ta savivertė, kokio jinai lygio, sakykime, kokio atsparumo psichika mūsų, kaip mes apskritai su žmonėmis, kokį turim santykį iš principo bendraudami, kaip mes save pozicionuojam. O šitie dalykai jau sudėtingesni yra. Čia jau kaip į kamerą, į kalbėt patarimų efektyvių nepavyks. Bet aš viso pokalbio metu atrodo girdžiu tokią žinutę, kad jeigu į vaiką žiūrės empatiškai, tai lengviau užsispręs situaciją. Sakyčiau, geriau empatiškai, jeigu mes jos turim, atjautos ir empatija, empatija yra gerai, atjauta yra gerai labai, tai ne gailėjimasis vaiko, bet supratimas vaiko amžiaus, vaiko galimybių
Ir tas įsipareigojimas duoti vaikui mokymą. Tai reiškia mokyti. Jeigu mes susidūrėm su netinkamu elgesiu, tai pirma mintis galėtų labiau kilti, kaip dabar jam padėti suprasti, kad čia netinkamas elgesys ir išmokyti jį tinkamo. O ne kaip jis drįsta šitaip, kad čia taip neįmanoma, čia tuip pat, čia reikia tuip pat kažką daryti. Ir dažniausiai tas kažką daryti, tai nepamokyti vaiką. Nepaaiškinti jam suprantamą kalbą, o tuip pat kažką atimti, nubausti, sukelti jam kažkokį, tai, nu, kažkokį skausmą, psichologinį skausmą. Ne, kad jisai įsisavintų, kad taip daugiau nedarytų. Kartais tai gali suveikti, bet ir nehumaniška. Taip. O tai kuo tada siūlytumėt keisti bausmes? Į ką siūlytumėt keisti? Į mokymą. Į mokymą ir į pasekmes. Tikrai didžioji daly atvejų reikia mokymo vaikams, o ne bausmių. Daug labai vaikų netinkamo elgesio būna iš neišmanimo, o kartais būna iš gerų ketinimų. Čia toks aspektas, ties kurio aš neapsistosiu, bet atkreipsiu dėmesį, kad vertindami vaiko poelgį, mes geriau būtų, kad ne tą poelgį vertintume patį kaip po tokį, tik tai, o įvertintume ketinimus, nes poelgis gali turėti įvairius ketinimus, ir gerus, ir negerus, ir gražius, ir ne. Būna tikrai tokių poelgių, kur vaikai pasilgia norėdami gero, bet jie tiesiog neturi kompetencijos, nesupranta dalykų, kurių ir padaro daug bėdos. Ir mes matom tik tai bėdą ir baudžiam už bėdą. Mhm, bet jeigu, labai įdomu. Aš labai tokį banalų. Mhm. Vaikas griebė nuo stalo stiklinę pieno ir neša. Išpila, ištaško, sudaužo stiklinę. Mes bausim už tai, kad jis paėmė tą pieno stiklinę ir nešė, o vaiko ketinimas buvo koksai, jis norėjo nešti mamai prie lovos. Pavyzdžiui, ten ketinimas mato vaikas, kaip tėtis ten grežia kažką tai sienoj, vaikas ima graštą, taip tėčiai nusisukus, ir grežia skylę sienoj. Koks ketinimas? Gadin sieną? Ne, ketinimas padėti tėčiui, bet tėtis atsisukęs, automatiškai reaguos kaip, ką tu darai? Tu žiūrėk, čia išgrėžiai skylę. Vaiko ketinimas buvo geras. Ir šita reakcija greičiausiai suduos per vaiko ketinimą, o ne per patį elgesį. Ne patį elgesį akcentuos, o vaiko ketinimą. Vaikas norėjo gero, bet jį atstumė arba jį nubaudė, arba apšaukė už tai, kad jis norėjo gero. Jis norėjo prisukti, norėjo kažką tai tenais priveržti, o nežinojo, į kurią pusę sukti. Ir atsuko, ir pasipylė vanduo. Mes galim pasakyti, kur tu lendi, ką tu čia išdarinėjai, viskas, ir jokių filmukų šiandien nebus, nes tu šiandien vien tik tai chaosą čia man keli. O ketinimai geri. Pirmiausia, atkreipim dėmesį į ketinimus. Kai matom gerus ketinimus, matom nekompetenciją, viskas. Sakom, šaunuolis, labai džiaugiuosi, kad tu toks paslaugus, bet žiūrėk, tai daryti reikia štai šitaip va. Ir viskas, ir tą skylę sienui kaip nors jau užglaistysit. Bet čia tokios kantrybės su savim. Čia reikia to labai tokio įsisąmoninimo, kas dabar vyksta, ir labai labai didelio noro matyti vaiko asmenyje būsimą suaugusių žmogų ir nuolat turėti visą atsinaujinančią tą mintį, kad o kokiu suaugusiuoju aš noriu matyti savo vaiką. Nes dabar tai aš matau jį kaip vaiką, bet aš jį formuoju. Dalinai aš formuoju jį jau kaip būsimai suaugusį žmogų. Tai gali šiek tiek mus ir ataušinti, ir nuraminti, kad kai mes užsiplieskim, žiūrim į vaiką ir jeigu tą pauzę iš minties sugebam padaryti, mes pradedam tyrinėti ketinimus, pradedam prisiminti, kad čia būsimas suaugęs žmogus. Man reikia padėti jam kažkaip tai užaugti, suaugti, suprasti dalykus. Ir iš karto norisi vaikui paaiškinti, papasakoti, norisi atleisti labiau. Bet taip, čia darbas su savimi yra milžiniškas. Ir tikrai nedažnam pavyksta taip susilaikyti. Tai pamokymas. Kitas dalykas yra pasekmė. Mes turim duoti vaikams suprasti, kokia yra kaina vienokio ar kitokio poelgio. Bet bausmė nėra kaina. Kaina tai yra kažkas susijusio. Ta pasekmė, jinai turėtų skambėti pagarbiai, nežeisti vaiko rūmo. Jinai turėtų būti susijusi, pasekmė turėtų būti adekvati pagal svorį. Jeigu tu išpylėjai ten vandenį ant žemės, tai pasekmė yra vienintelė. Šluostyti grindis. Ir nereikia dvigubinti arba trigubinti ten tų pasekmių. Ten jeigu šiandien tu nesilaikai taisyklių ten kažkokių tai sustarimų kieme, ten reiškia, kad į kiemą visą mėnesį nebeisi.
kai tenais, aš prisiminu tokiu atveju, būna, kur ten, ten vaikas ar pametė kažką, tai už tai, kad jisai pametė, ten visą mėnesį su draugais susitikti negali, pavyzdžiui. Nu, čia nėra jokios pasekmės, čia yra kažkokia tai baisi bausmė, kur vaikui sukelia milžiniškų kančių ir paveikia tokias sritis, kurios niekaip nesusijusios yra su tuo, kad vaikas pametė. Jam reikia atidumo, jam reikia fokuso kažkokio, jam reikia kažkokio santykio su daiktais aplink save kurti, kas būna vat, žmonių tokių, kurie pameta daiktus. Nu, tiesiog, tie daiktai tiesiog bėga nuo žmonių. Ir turbūt reikėtų mokyti juos, kaip tuos daiktus išsaugoti, išlaikyti, kad jie nepabėgtų. Prisirišti juos, prisisekti visus šalikus, raktus, prisisekti ant visokių karabinų tentų ir segių ir taip toliau. O dabar prie ko šitie draugai, su draugais negaliu susitikti. Kaip, jie, kaip mane tai išmoko nepamesti daiktų. Mėno praėjus, susitikau su draugais, susitikime su draugais, pamečiau vėl daiktą. Ir vėl mėnesį. Nes aš visą mėnesį tiesiog nesusitikau su draugais, o ne mokiausi daiktų nemėtyti. Mm-hmm. Šitokį pavyzdį duodu. Tai pasekmėnai adekvati, pagarbi, susijusi gerai būtų. Ir jinai gali būti ir natūrali, ir logiška. Tai va tos logiškos, tai mes susijėjom. Mes sakom, jeigu tu neruoši namų darbų, arba jeigu tu nesivalai dantų, tai yra kažkokia tai, nu, iš to pasekmė. Nu, pavyzdžiui, kokia pasekmė yra dantų nesivalymo. Jeigu nevalai dantukų, negali valgyti saldumynų. Aha, galvojau, kad apie nu, dantų patamsėjimus kalbėsit. Ne, nes, nu, negali, nes jeigu mes sakysim, tu turi važiuoti pas gydytojus, taisysim, grešim, nu, tai čia yra gazdinimas. Jo, gazdinimas dažniausiai jisai neturi tokio poveikio, nes tai yra kažkas atidėto, labai neapčiuopimo, kada tie dantys suges, dar neaišku. O kitas dalykas, vaikas vis tiek turės važiuoti pas gydytojus ir tada jis tai suvoks kaip ką? Kaip bausmė? Taip. Tai va, išpildė grasinimą, bet aš jau valiau dantis, kad mes visi važiuojam, kuris mane baudžia, nu taip neklaus vaikas, bet nu, psichika gali suvesti galus, tai, tai kaip dabar čia suprasti. Suprantu, mes labai nu, kebliai galim patys savo pasidaryti. Oi, taip, iš tikrųjų ir gydytojų gali bijoti, ir policijos bijo nu, vaikai. Čia tas pats, ta pati serija. Taip, iš tikrųjų atsargiai su pasisakymais. Taip, tai va, pasiekmės jos yra apie tai, kad mes sakom, jeigu tu nesilai dantukų, supranti, kad aš turėsiu tavo dantukų saugoti kitai. Taip, reiškia, neduoti tau saldumynų. Čia nebausmė. Aš tave saugau arba va šitaip, arba taip va. Su dviračiu, tu nesilaikai mūsų susitarimo. Tai aš tave saugau susitarimais, kurių tu laikaisi, arba taip nepavyksta, aš tave saugau kitaip. Va tai viskas. Jeigu tu, tau sunku yra susikaupti mokslams, pažymėjai ten vidurkiai, važiuoja į apačią, kažkas tai reiškia, nu, nesiseka, galbūt per mažai laiko praleidai prie to, apgalės tau, bet aš turiu tau padėti kažkaip tai. Aš matau, kad tau labai sunku pačiam atsitraukti nuo TikTokų, nuo YouTube'ų, nuo serialų kažkokių, tai tau sunku labai naktį užmigti, nes matau, kad tu vis telefone, dėl to aš ateinu tau į pagalbą, tu pats savo nepadedi, aš tau padedu, dėl to sakau, padėk prašau telefoną, 8 vakare į lentyną. Čia mano telefonas, ką aš noriu, tą aš ir darau, čia mano tokia teisė. Taip, taip, žinoma, tavo teisė, tuo tarpu aš atinu tau į pagalbą. Ir pats. O netiminėjau. Ir tada, nu, supranti, kad, nu, tu neturi kitos išeities, kaip tik priimti mano šitą pagalbą. Nu, čia šitoje vietoje galios aspektas egzistuoja. Tai žinot, mano telefonas, ką noriu, tą darau. Aš visada noriu priminti, kad jis tėveliam ir vaikam, ir mokyklose sakydavau, aš turiu automobilį, jis labai greit važiuoja. Nu, jis gali važiuoti ten 200, gal 20 km per valandą pagal techninius parametrus. Tai mano automobilis. Tai ką? Kaip noriu, taip ir važiuoju? Nu, taip, tai kodėl aš negaliu? Ko man, žinai, vis aiškina, kokiais greičiais man važiuoti. Aha. Čia mano automobilis. Kodėl man sako, čia negalima pasukti? Aha. Geras pavyzdys. Čia mano mašina, taigi oro aš negaliu su ją elgtis, kaip noriu. O dar ateina, už parkingą nesusimokėjau, sako, viskas, jūs čia negalit nemokamai statyti. Čia mano automobilis, kodėl aš dabar dar čia turiu kažkam tai susimokėti, klausytis reguliavimų kažkokiu, tai šitam kieme jūs negalit statytis. Mano automobilis, kur noriu ten statau, kaip noriu ten važiuoju, kiek noriu, kokiu greičiu noriu, ne. Virš bet kokios nusavybės egzistuoja reguliavimas. Būtę galiu daryti, ką tik noriu, galiu ten diskoteką padaryti. Tai va, kad galiu tenais papilti vandenį ir užsišaldyti ledą ir čiužyklą pasidaryti. Nu, nežinau, čia aš fantazuoju, bet nu, galiu tenais užsikurti laužą. Aš nepakursiu namą, viskas gerai, bet galiu užsikurti laužą. Nu, tokių visokių kvailokų čia pavyzdžių daviau, bet egzistuoja kažkokios taisyklės, kurios yra virš nuosavybės. Su telefonu lygiai tas pats, taip, telefonas yra tavo.
bet reguliavimas yra virš telefono. Kitas dalykas tavo, kokiu būdu tavo, nu vis tik tai. Tai galiu paimti, būdamas tiesiog. Taip, aš tau padedu. Ir svarbu, 8 valandą paimu, pavyzdžiui. Jo, aš apgailestauju, bet aš matau, kad nu, nėra kito varianto ir aš atinu į pagalbą, nes aš kaip tėtis, kaip mama, aš negaliu to palikti va taip va, nes matau, kad tu savo nepadedi, tu jau kenki savo. Ir ne dėl to, kad vat, kaip tu taip, vat, šitaip, vat, neklausai mūsų, aš tave labai gerai suprantu, tau neužtenka valios pastangų, tau neužtenka savikontrolės, tau sunku mokslas ir aš suprantu, kad kai mokslas yra sunku, pažymiai yra nu, žemi, tai nesukuria to motyvacinio, to tokio fono, kad stengtis, atsiranda nusivylimas. Ir aš galvoju, nu kurio šiai vietos to pradėti. Tai vat, aš pasišnekėjau su keliais korepetitoriais, pasišnekėjau su keliais mokytojais mokyklai ir noriu padėti tau susireguliuoti miego režimą. Taip, ir dėja, bet nu, ta trukmė dienoje, kiek tu praleidi prie telefono, aš truputėlį jums jūs vat, irgi reguliuoti, bet noriu su tavim apie tai pasišnekėti. Ne tai, kad atėjau, atėmėjau, išjungiau, aš sakau, ko aš imsiuos. Ir tai yra ne bausmė už blogą mokymąsi. Tai yra pagalba. Mhm. Bet tai yra tas pats veiksmas. Bausmė kitoje formoje, ne? Jo, atkreipk įdėmėsi, kaip aš kalbėjau. Aš ir kalbėjau rekomendacinio pobūdžio, mano buvo tonas. Draugiškai. Aha, geranoriškai. Tai tonas. Taip. Tai reiškia, nebejok mano geranoriškumą. Mhm. Mes taip nesakom vaikui, bet noriu, kad tu matytum, koks aš esu geranoriškas, o ne frustruojantis, pasiutęs, įniršęs, supykęs, susierzinęs. Ne, kad nesimokai, pavyzdžiui. Mhm. Mane siutina, kad tu nesimokai. Ne, aš matau, kad yra kažkokių tai bėdų, spagų, kažkas tau nesiseka su tuo. Ir aš noriu tau pabandyti padėti. Dėl to telefoną tu turėsi palikti. Matau, kad tu negali niekaip pats susivaldyti, susireguliuoti to ir aš atinu tau į pagalbą. Ne, tėtė, aš pats užmigsiu, viskas gerai, aš telefoną pasidėsiu. Aš žinau, sūnau, bet aš tikiu tavim, bet aš žinau, kokia yra didelė pagunda. Aš tai noriu apsaugoti nuo tos pagundos ir viskas. Padėk telefoną. Ir, bet tas pasiūlymas padėti telefoną, jisai toksai be galimybės susidėrėti. Gal kokį kartą galima pažiūrėti, ar vaikas pats susireguliuos? Ne kartą, aišku. Bet... Žinoma, galima ir aš rekomenduoju ir sakau, tikrai jūs galite pasitikrinti, pažiūrėti, kaip sekasi. Vaikas sako, aš susitvarkysiu, tikrai. Ir mes tikrai galim parodyti tikėjimą. Mes galim sakyti, taip, tikrai, tau gali pavykti, aš tikiu ir jam pavyksta. Kitą kartą nepavyko ir sako, matai, sunku tau vienam, bet žiūrėk, mes... Bet esam, mes kartu galim šitoj vietoj vat, susitvarkyti. Mhm. Jeigu kažkiek taip perskaitęs, kažko pasiklausęs, aš esu apie tai, kaip sunku yra nuo tų telefoninių įpročių nulipti, aš suprantu, vaikas bus rizlus. Jis bus piktas, rizlus, jis bus nepatenkintas. Jisai gali pasakyti man daug visų žodžių, kad aš esu nubas, kad aš atsilikęs technologiškai, kad aš nesuprantu jaunimo šio vaikinio, kad aš atiminėjau vaikystę iš jo, aš galiu visą tai išgirsti. Tuo tarpu aš galiu pasakyti, suprantu, kaip tau sunku. Mhm. Ja. Bet bus taip, galės tau ir ištverti tą dieną, dvi, savaitę, dvi va, tos frustracijos ir dažniausiai aprimsta, atsiranda naujos veiklos, nauji įpročiai, nauji ritualai kažkokie tai, bet mes turime labai ilgai laikyti tą reguliavimą, nes dviejų, trijų savaičių neužtenka, gali tekti prisilaikyti tos vat, nu, kažkokio reguliavimo ilgėliau. Tėveliam neužtenka nei jėgų, nei laiko reguliuoti. Labai daug dalykų sprendžia technologijos šiais laikais. Sprendžia turimeni technologijų reguliavimas. Motyvacija slopinama yra, apatija didėja, abejingumas, nuobodulys didėja, pervartojus skaitmeninio turinio. Mhm. Jo, tai nuo to pradėti, bet nebausme. Tai nu, vis tiek atsiremiam į tą, kad tėveliam su savim labai reikės padirbėti. Tai, ką mes vat, su jumis šnekamės, tai yra orientuota pirmiausia į tai, ar tėveliai gali tai pritaikyti dėl savo pačių ypatumų, dėl savo nuostatų, įsitikinimų, temperamentų. Žmogus šaltesniais nervais šiek tiek turbūt pritaikys lengviau. Išlaikys tą pauzę, o karštesnių temperamentų žmogus, nu, kaip ten bus. Visai bus. Aš pabaigai mėgstu paklausti auksinio patarimo, tai aš šį kartą neklausiu, bet gal galite tą išminties pauzę aptart, kaip ją, nuo ko pradėti ją išsiugdyti, nes skamba, kad čia labai geras dalykas. Pauzę bet kur galim treniruoti. Gerdami kavą, pakėlę puodelį prie lūpų, staptelėkim. Kai jau norim atsigerti, staptelėkim porą sekundžių ir tada atsigerkim.
Atėjo atsirakinti namus, išsitraukim raktus, staptelėkim porą sekundžių ir atsirakinkim namus. Ne. Darykim tokį, nu yra toks angliškas anglicizmas, laginti. Užlagintas gyvenimas truputėlį. Jo, tai yra įsisąmoninimas dabar to, ką aš dabar darysiu. Ir visur, ar tai kava, ar tai skambutis, aš dabar paskambinsiu, aš trakau telefoną, skambinsiu, aš stepteliu, įsisąmoninimas įvyksta, kad aš dabar ruošiuosi skambinti tą momentą. Tai įvardinu. Galima taip ir pasakyti savo. Įvardinimas gali būti, aš dabar skambinsiu, aš dabar namus atsirakinsiu. Retai žmonės nu, tokius dalykus repetuoja, bet bent jau staptelėjimas. Tiesiog atinu prie automobilio. Ir atsirakinu. Va tas va, pauzės momentas smegenys pradeda mokytis prieš veikdamos, prieš pasiduodamos impulsui, jį atidėti sekundai. Lygiai tas pats su reakcija yra, kai apie psichologiją kalbam. Smegenys, kurios moka atidėti impulsą, lygiai taip pat atidės žodžius, atidės frazę, atidės kažkokį tai veiksmą. Ir kai tas atidėjimas įvyksta, tai jis dažniausiai būna tas pirminis automatinis autopilotų, kažkoks tai ateina atsakas, tai atsakyti, man kažką pasakė ir aš iš karto atsakau atgal, tai reiškia, aš net nemastau, nesamprotauju, ką atsakyti, bet jeigu aš atidedu, pasijungia kitos sistemos smegenų, tos mūsų smegenys, išmintingosios, racionaliosios, tos analitinės, ten, kur išmintis, ten, kur seminarai, kur podcastai visi, ir jeigu mes pauzę padarom, tikėtina, kad po tos pauzės, ten akimirka tik tai. Mes pasakysim nebe tą patį, ką norėjom impulsyviai pasakyti. Pasikeis, gal intonacija, gal žodis, gal mes kažko nepasakysim iš vis. Nu, kam reikalinga pauzė? Tam, kad pasijungtų tos smegenys, kurios yra nepilnos automatinių reakcijų, išmoktų kažkada ir ne visada adaptyvių nu, šiai situacijai tinkančių. O kad smegenys galėtų paduoti kažkokį atsakymą, kuris labiausiai tinka kontekstui, esamai situacijai, kur esu aš, tėtis ir čia mano vaikas, o ne kažkokia tai painiava vaidmenų. O žiūrėkit, aš dabar atsiminiau tokį dalyką, pasakysit, ar čia išminties pauzė ar ne. Girdėjau, aišku, jau nebelabai gerai prisimenu ten tą tyrimą, bet buvo rūkančiųjų grupė, kurios buvo paprašyta tik tai vieną dalyką padaryti. Prieš rūkant palaukti, ten kažkiek tai sekundžių neatsimenu, nu, keletą sekundžių palaukti ir beveik visi rūkantieji po kiek laiko metė rūkyti. Taip, išmokę šito įpročio, ten kažkurį laiką praktikavę, tai čia išminties taip, pauzė? Čia galima vadinti išminties pauzė. Nu, išminties, kaip keistai skamba, ar ne? Taip iš didžiai skamba išminties pauzė. Tai yra pauzė. Kitaip sakant, tai yra atidėtas vykdymas impulso. Smegenys jos taip veikia, jos interpretuoja situaciją, paleidžiama yra suaktyvinama kažkokia tai sistema atpažįstanti tą situaciją, paleidžiama emocinė sistema ir jinai iš karto suaktyvina kažkokį tai impulsą veikti. Kažkokia strategija veikimo jau jinai paruošta, tas impulsas veikti jisai jau va pareina į rankas, į kojas, į liežuvį. Ir jeigu mes neleidžiam jam pasireikšti, liežuvis nieko nedaro, rankos nieko nedaro, ta vat pauzė įvyksta. Tai vat čia ir yra atidėtas impulsas, reiškia smegenys, mes nepaklūstam automatiniai kažkokiai tai automatiniam veiksmui. O sekantis veiksmas, jau jisai nėra automatinis, sekantis jau yra pasirinktas. Ir rezultate, kai rūkantysis rūko impulsyviai, tai jam labai sunku mesti yra. Bet jeigu rūkantysis rūko pasirinktinai, atsiranda didelė galimybė mesti, nes pasirinkimas šitoje vietoje suprantama, kad yra ne pats geriausias. O impulsas vis laika tas pats, tai yra įprotis, tiesiog aš tai dariau vakar, darau šiandien. O pasirinkimas, aš vakar rinkausi tai daryti, bet nebūtinai šiandien turiu rinktis tai daryti. Tai va, atidėtas impulsas, tai yra va, tas pavyzdys. Labai, labai geras dalykas praktikoje, taip? Jo, taip, jis iš tiesų leidžia mums gyventi ne impulsyvų gyvenimą, o pasirinktą. Ir labai daugelį situacijų mes galim pasirinkti reaguoti ne taip, kaip pirmas impulsas, koksai buvo. Jo, ir tai lemia posūkius gyvenime. Automatiškai reaguodami mes vis laik papuolam į tas pačias situacijas ir vėl tos situacijos reaguojame ir vėl tos pačios situacijos. Mes jau žinome, kuo viskas baigsis. Pasirinkta reakcija, pakeista reakcija, jinai keičia eigą įvykių. Ten dar vienas pasirinkimas dar keičia eigą. Ir mes tada matom, kad mūsų situacijos namuose, pavyzdžiui, su vaikais, jos keičia eigą. Mes pradam jausti, kad galim valdyti situacijas, bet ne valdyti vaikus. O valdydami savo reakcijas, valdyti situacijas ir matyti, kaip mūsų reakcijos keičia ir atsaka kitų žmonių. Čia visur tas pats porose, tas pats.
vyras žmona, jeigu tą patį per tą patį sako, žmona taip pat reaguoja. Jeigu vyras nepasakė šito, reakcija nebesugrįžo, posakis atsirado. Mhm. Arba pasakė kitus žodžius, o atsakas kitoks, viskas pokalbis krypsta kitą linkmę. Bet kažkur suaugęs žmogus turi būti. Kadangi mūsų pokalbis eina į pabaigą, tai noriu padėkoti Osofa šitiem stilingiam ir jaukiam foteliukam. Taip pat ačiū fotostudijai Arkadras. Arkadras gali tapti ir jūsų fotosesijų arba va, tokių va, tinklalaidžių vieta. Viskas, ką papasakojau, rasite aprašyme. Ir taip pat dėkoju laidos remėjui Semper ir labiausiai dėkoju jums, Vaidai. Ačiū, kad atėjot, pasidalinot išmintim ir tikiuosi motyvavo daugelį tėvų elgtis dar sąmoningiau. Būkite išmintingi. Ačiū, kad žiūrėjot.